Sveiki, pasiruošti pamokai, sėskit. Ruošiamės, klausimų baigėm. Gerai, surašykit. Jau matau savo norį. Eik prie lentos. Tai tu. Drąsiau. Gausiu tvertę, jeigu nieko nesakysiu. Labas rytas. Labas. Aš atsiprašau, kad kovoju. Nieko. Prie lentos atsiskaitysiu. Ne, prašau mokytų, prašau, nu aš tikrai, aš... Ne, palėgėti, esu senas, eik prie žentos. Be mokytų tvarkas, buvo pagysta. O, eik ir jau pažiūrėti šarnus. Eilinį kartą, ta prasme, aš atsakinėju vien dėl to, kad man pakeista tvarkaraštis. Ta prasme, eilinį... Tam yra draugai, Facebook'as, Skype'as, ir visi jūsų kiti indikai. Ko tu man čia tavęs paklausi? Ko tu čia nežinai? Gerai. Kas yra elektromagnetinė banga? Nu, viską atsakėjai. Puiku. 10. Eik sėskis. Mokytojau, kodėl jūs žvelgite? Pamatysi kitą pamoką. Kat! Patricija, prie lentos. Nu ką man daryt? Aš negaliu sėdėti, kai pamatau šitą ant savo telefono. Tu vis dar savo nori. Drąsiai, viską žinai, kaip Laura. Šaunuolė, gavai 8. Kas tas stresas savanoris? Simona. Ką aš padarau? Esi savanori. Aš tas savanori. Eik prie lentos. Bet aš nenoriu prie lentos. Nori pasirodyti. Ateik. Aš nenoriu. Nori. Ką? Už ką? Aš nesuprantu. Aš nesuprantu. Mano nagai! Kuo prekyba mano nagai?